pradėjau ruoštis ir visai pamiršau, kad norėjau šiandien filmuoti vlogą, tai pradedu dabar. Hello. Šiandien aš važiuoju į Vilnių pas 2 daktarus, 2 daktarės iš tikrųjų, pas genetikę, pas kurią nebuvau jau ilgą laiką. Ir esmė su genetika yra tokia, kad prieš 2 metus buvo pradėtas tyrimas su mano jau turimu krauju, genais ten, kur tyria, labai išplėstinis ir sakė, šito tyrimo atsakymai bus ne po 1, ne po 2, o po kelių dar daugiau metų, nes labai platus tyrimas. Ten davė, atsimenu, labai daug popierių pasirašyti, sutikimų ir panašiai, nes, kaip suprantu, tas lindimas į žmogaus genus yra labai, nežinau, apsaugotas, tai tu turi sutikti. Bet aš aišku sutikau, nes, nežinau, tegul tik tyria, tegul žiūri, bet esmė, kad aš važiuoju pas genetikę dėl to, kad nuo tada, kai man patvirtino Ehlers-Danlos sindromą, aš realiai negavau jokios pagalbos, kaip man su tuo Ehlers-Danlos sindromu tvarkytis. Ta prasme, man pasakė diagnozę, man pasakė, kad jinai blogėja su metais, kad jinai nepagydoma ir viskas. Mane paliko tuščia. Ta prasme, surašė sąrašą, kad lankytis pas traumatologus, reumatologus, psichiatrus, dantistus, nes, žodžiu, ta liga visas vietas paveikė, kad be perštai lankytis, kad ten depresija gali būti, nerimas, kad miego pozicija, turėti daug pagalvių, visokių sąnariam paremti ir panašiai, nes, žodžiu, kai miegi išnyra sąnariai, bet daugiau man nedavė jokios pagalbos. Ta prasme, aš negaunu jokių reabilitacijų, sanatorijų, nieko. Ir aš važiuoju pas tą genetikę šiandien, kad tiesiog paklausti jos, kad ką man daryti, ką kitose šalyse daro su tuo sindromu, kaip žmonėm padeda, nes, kaip jums paaiškinti, ta prasme, kai tu susirgi kokią nors kitą ligą, kur yra žinoma, kad ir vėžys, bet kad ir vėžys, ir žmonės jau žino, ką daryti, kad reikia chemoterapiją praeiti, yra sistema, kaip mėginti gydyti tą dalyką. Su mano liga, man tik pasakė, ką aš turiu, jinai blogai, tas blogai, viskas blogai, bet kaip gydyti ar kaip bent jau slopinti, nėra jokio pasakymo. Aš tiesiog gavau diagnozę, bet negavau jokios pagalbos. Ir aš suprantu, mano ta genetikė, kai jinai atrado tą ligą ir panašiai, sako, man pirmas atvejis, iš vis, ta prasme, nesu susidūrusi, bet čia neturėtų būti paciento problema, tai turėtų daktaras, kaip sakant, domėtis ir išsiaiškinti, ką kitose šalyse daro, kai žmonės serga tą ligą ir panašiai. Aš suprantu, kad Lietuvoje vos keli atvejai, bet, žodžiu, tai važiuoju pas genetikę gauti kažkokių atsakymų. Šiandien balandžio 1, tokios niekas nebus jokio formo vizitai. O kita daktarė tai endokrinologė, dėl to, kad aš turiu hipotirozę, gan sunkios būklės, daug reikia tiroksino vartoti ir vis blogėja man ir turiu autoimuninį tiroiditą ir, žodžiu, vis blogėja ta situacija su skydliaukė, tai aš turiu kiekvienais metais važiuoti tikrintis, žiūrėti, kaip atrodo ta skydliaukė, ar vaistus reikia didinti, ar dar kažką. Tai pas ją, žodžiu, pasiklausiu dalykų kitų, kas mane neramina, nes man grįžo kai kurie simptomai, kurie buvo prieš pradedant gydymą. Man prieš pradedant gydymą pradėjo slinkti plaukai, pradėjo antakiai kristi, nes čia simptomas iš hipotirozės. Spuogai ir panašiai, silpnumas didelis. Tai man vėl dabar viskas prasidėjo ir aš tiesiog klausiu, ar gal tiesiog visiškai pablogėjo situacija, ar dar kažkas, žodžiu, reiks išsiklausinėti, padarys, aišku, tyrimus hormonų ir panašiai, tai žinosiu, kaip kas yra, bet esmė, kad žiauriai man
balandžio mėnesis vien daktarai, nes buvo klausimų komentaruose, kaip man su to pykinimu panašiai, tai mane toliau pykina, nevėmiu dabar, tai bent tiek, bet toliau pykina ir balandžio 9 dieną manęs laukia gastroskopija ir kolonoskopija vienu metu su narkoze. Tai iš abiejų galų vienu metu žiūrės ir tirs, aiškinsis, kas yra su mano tuo skrandžiu, ar, žodžiu, ar kitais dalykais, dėl ko gali būti pykinimas, kas yra pažeista ir panašiai. Tai dėl to nieko ir dar nepasakiau, dėl to, kad tiesiog laukiu tyrimo. Už gastroskopiją nereikės mokėti, už kolonoskopiją reikės mokėti. Tai jo, rytoj kraują darysiuos ir kardiogramą dėl to tyrimo, nes kadangi su narkoze tai reikia pasidaryti viską. Tai jo, tiesiog esu žiauriai išsekus iš daktarų vizitų, nesakau, ta prasme, ir balandžio 2 2 vizitai, ir balandžio 4 1 vizitas, vėliau balandžio, žodžiu, visuose savaitėse yra po vizito pas daktarą, nes su visokiom problemom dabar kovoju. Ta nauja problema, kuri atsirado po vizito priimamajame su cista kairėje pusėje, tai ir pas ginekologę reikės važiuoti ir panašiai, nes po to vizito priimamajame man vėlavo mėnesinės net 12 dienų, kas pas mane niekad nėra, nes pas mane reguliarios mėnesinės būdavo, dabar taip buvo ir visą laiką skauda tą kairę pusę, tą cistą. Tiesiog reikia žiūrėti, man anksčiau buvo įtarę Tikrai ne tai, kad įtarė, man pasakė, kad kaip ir yra, bet man buvo pagerėję. Policistinių kiaušidžių sindromas, kol išėjo pasakyti, žodžiu. Tai reikia žiūrėti, gal dabar vėl situacija pablogėjo. Žodžiu, esmė, kad aš negaliu apsispręsti, ar toliau šnekėti savo kanale apie tas ligas ar ne, nes iš vienos pusės atrodo, aš nenoriu liūdyti žmonių, nenoriu vien apie tas ligas kalbėti, nes labai liūdna, bet iš kitos pusės atrodo, gal kažkam, kas irgi serga daug visokių dalykų, ar šiaip, tai bus kažkokia pagalba, pasijautimas, kad jie ne vieniši, nežinau, aš tiesiog nežinau, kiek tuo savo gyvenimo dalimi dalintis, kiek ne, nes, sakau, tiesiog neapsisprendžiu, nes iš tikrųjų iš gerų žmonių tai aš gaunu vien gerą energiją, bet yra blogų žmonių internete, kurie nori, kad tau nepasisektų, kurie tavęs nemėgsta, tai iš jų gaunu 2 dalykus. Jeigu aš dalinuosi apie savo ligą, savo skausmus, savo problemas, tai tuomet tu per daug daliniesi, tu ką čia nori, kad tave, nežinau, kad tavęs gailėtos, tu čia tokia nokia. Jeigu aš nebesidalinu tuo, kad man blogai ir kad aš sergu ir pradedu kelti, kad kažkas linksmo, kažkas gero, nes mano gyvenimas yra toks, kaip ir visų gyvenimas ir būna ir gerų ir blogų akimirkų. Jeigu dalinuosi labiau tą gerumą, tuomet tai tu nebesi irgi gal, tai tau viskas gerai, ir atrodo, tai kad ir ką darysiu, nelaimėsiu. Ir aš suprantu, kad esmė yra, kad aš ne palei tuos negatyvius žmonės turiu gyventi. Aš turiu gyventi palei jūs, tuos, kurie žiūrit mane dėl to, kad jums patinka viskas, ką aš darau ir jūs suprantat ir jūs nesmerkėt, nes jūs suprantat žmogiškas emocijas, suprantat, kaip yra sunku, kai turi su tokiu dalyku gyventi ir, žodžiu, suvokti. Tai aš manau, kad tiesiog reikia išjungti tą visą matymą to negatyvą ir tiesiog ignoruoti juos, blokuoti, gal eina jie toli, nes, palei juos negyvensi, koks gyvenimas, gyvenant palei kažkokius negatyvius žmonės, kurie patys nelaimingi gyvenime ir todėl nori tavo gyvenimą sušikti. Nes visą laiką yra taip, kad tie žmonės, kurie skleidžia tą negatyvą, tau, esmės tai yra iš jų pusės, nes jie palei save suvokia jūs, nes laimingi žmonės, aš niekada neturėjau
patirties, kad man laimingas, normalus, geraširdis žmogus ant manęs kažką sakytų, nes tokie žmonės, jie, kaip pasakyti, kai jie neturi savęs tos piktos gyslos, jie niekada nesakys ant kito žmogaus kažką, o plus, jeigu ir, nes tai būna gyvenime, tiesiog būna, kad žmonėm vaibas nepatinka. Man irgi yra tai buvę, kad, kažkokį įsijungiu influencerį ir man netinka. Aš niekada nerašysiu neigiamą komentarą, aš niekada neapšnekėsiu jų niekur. Aš tiesiog, jeigu man nepatinka, tai aš arba neseku, o jeigu labai nepatinka, nežinau, kažkodėl bloga emocija, kai įsijungiu. Užblokuoju žmogų, kad aš nebematyčiau, bet aš tikrai niekada nieko blogo nesakyčiau, neskelbčiau, nes, čia yra nesveika. Ta prasme, kaip tu gali internete ant kažko varyt, aš nekaip nesuprantu, ta prasme. Ypač ant tokių žmonių, kur, nežinau, nedaro nusikaltimų, nedaro kažko blogo, tai nesuprantu, bet čia aišku, ne man suprasti, nes, aš netoks žmogus. Tai jo, tai esmė, sakau, esu dėl to šiaip pasimetusi, bet aš manau, kad jūs vis tiek duosit man tą atsaką, tie, kurie mane sekate ir, kai šiek tiek gal pasidalinu, nėra taip ir blogai, nes, matau, kad kai kuriem tikrai yra įdomu, nes gaunu žinučių, kad, kaip tau sekasi su tuo, kaip tau sekasi su anuo, tai kartais, padarysiu tokius update'us, nes, gal įdomu. Tai, šiandien ruošiuosi į Vilnių 2 daktaram, dabar be to labai ankstu, nes labai anksti vienas vizitas, tada kitas, o į Vilnių vis tiek yra kelio, tai jo, ir reikia man greičiau ruoštis, tai susitiksim vėliau. Pabaigiau makiažą, išsileidau garbanas, įdomu, kiek laiko laikys. Reiks turbūt susipurkšti su laku, gal ilgiau laikys, nežinau. Užsidėjau outfitą, stengiuosi išlipti iš savo komforto zonos, nes visą laiką, kai važiuoju kažkur, ypač pas daktarus, apsirengiu ką nors tamsaus, bet šįkart galvoju, važiuosiu šviesiai apsirengus. Kaip tik, nusipirkau Humanoje tokį pilką bliuskutę, tai dabar tinka prie mano tų pilkų kelnių. Įgavosi kaip kostiumėlis. Toks, ta prasme, labai nice kartu atrodo. Ir jeigu, kaip pasakyt, kažkur sumastysim nuvažiuoti kažką aplankyti, kažkokią vietą ar panašiai, ir noriu neperšalt, nes nežinau, aš tai labai jaučiu, kai būna tas tarpas, ta prasme, tarp rūpų, man atrodo, kad mane perpus. Tai galima susikeltas stimpas ir tada tikrai neperpus. Bet jo, žiauriai gerai, gavos atrodo kaip kostiumėlis kartu. Ir aišku, aš uždėsiu dar bliuzoną su kapišonu prieš važiuojant, nes kadangi dabar ankstus rytas, išvažiuojam prieš 7, tai manau, kad dar šalta bus lauke, nes vis tiek dar anksti ryte neatšyla taip anksti, tai užsimesiu bliuzoną, ir aišku, striukę ar paltą, nežinau, reikia kaip tik susimastyti, ką dėsios, ir bus tada labai perfekto. Iš tikrųjų nežinau, kokius batus dėtis. Pastaruoju metu nešioju tokius aulinukus, nes kažkaip, nežinau, labai vaibas buvo, bet dabar pamačiau, kad tokio outfitu gal nelabai tinka, gal jau sportbačius galima dėtis, kaip ir pavasaris, tai galima, aišku, bet dabar pamastyti reikia palei striukę, ką užsidėti. Be to, pastebėti galit video, kad pas mane čia musių yra, pas mane musių buvo ir žiemos metu, bet dabar jos dar aktyvesnės. Ir kitas dalykas, aš turiu didžiausią fobiją voram ir pavasaris, ir jie iš visų kampų lenda, žinokit, aš kiekvieną dieną užturiu panikos ataką dėl tų vorų, nes antiek man baisu, antiek aš negaliu pakęsti jų ir jie visur dabar, tai nežinau. Pavasarį mėgstu bele kaip mano mėgstamiausias metų laikas, bet tik ne vorai. Visa kita gamta, drugeliai, vabaliukai, kokie nors, I love it, bet vorai. Nežinau, ar yra būdas kažkaip perlipti per tą baimę vorų, nes kiti gali tos vorus paimti rankas ir išnešti lauką, kiti už kojos gali paimti vorą, aš nekaip neįsivaizduoju, ta prasme. Pakomentuokit,
kokią didžiausią fobiją jūs turit, kam, ta prasme, belia kam gali būti, ar aukščiai, ar kam, pakomentuokit, nes man labai įdomu, kam kas fobiją turi ir kiek bus žmonių, kurie irgi grinai vorai yra didžiausia fobija, nes man tai vorai. Tai pakomentuokit, labai įdomu. Užsidėjau pasižiūrėti, ar tiktų šitas toks, nežinau kaip čia pavadinti, švarkelis su aulinukais. Tai, nežinau, man visai tinka, visai patinka. Tai turbūt taip ir važiuosiu. Nežinau. Ar ilgą paltą. Čia yra dabar pamastymas. Ar tokį, ar kažką ilgesnio. Žinokit, neapsisprendžiu. Gal paltas ir geriau. Tiesiog nežinau. Nu jo, gal paltas geriau. Kažkaip. Labiau vaibas. Su tais aulinukais. Nežinau ką daryti. Šiaip rodo šiandien Vilniuje 15 laipsnių, kad bus, bet be saulės rodo. Tai nežinau, kur įmautis variantą. Ot problemos. Ne, gal mausius ilgesnį, nes vis tiek kažkaip, nežinau. Gal vaibelis toks labiau su ilgesniu paltu. O gal dėl to, kad jaučiuosi ne kaip, kad šviesios kelnes ir dėl to nenoriu trumpos striukės. Čia yra kitas variantas, nes čia vis tiek yra tas mąstymas, kai įpratus dėtis kažką visą laiką tamsaus, juodas kelnes ir panašiai. Tai dabar, kai jau šviesias, atrodo noris paslėpties. Tai čia gali būti variantas. Pamiršau, kad neužsidėjau fixing spray, fiksatoriaus, va, užsikirto žodis. Tai užsidėjau vienintelį, kuriuo pasitikiu nors kažkiek, tai išeino tą met, nes, jisai bent kažką tai daro. Nes šiaip aš su fiksatoriais, nežinau, nesuradusi tojo, kuris man wow efektą duotų, kad labai laikytų. Gal, jeigu turit rekomendacijų fiksatorių, kurie jums kažką tikrai daro ir tą makiažą išlaiko vietoje, pakomentuokit. Aišku, turbūt tie brangesni išlaiko labai, gal, nežinau. Dar užsidėjau blizgučių ant akių, nes visat pakelia visą look. Tai jo. Dar vienas klaustukas visat būna kokiais kvepalais pasipurkštit. Dabar purškiuosi Britney Spears Fantasy Dream, nežinau, nepamenu kaip vadinasi tiksliai, bet reikia pamaišyti su kažkuo. O! Among Us. Kas pamenat Among Us laikus? Taip linksma būdavo pažaist. Susijungi su draugais ir žaidi per Discordą. Ir apgaudinėjai viens kitą. I love it. Gerai, nežinau kokį dar kvepaliuką užmiksuoti, nes man patinka pamiksuoti kvapus, tada kažkaip geriau kvepi. Pamiksavau dar šitą Arianos Grande, pamirštu kaip jisai vadinas, bet žodžiu šitie kvepalai. Čia yra mano gimtadienis gegužės 25, tai norėčiau savo gimtadienio progą nusipirkti pilną variantą šitų kvepalų, nes man žiauriai jas skaniai kvepia, ta prasme, wow. Turėčiau labai šitų pilno variantų, nes I love it. Šios Arianos Grandės kvepalai kažkaip hits the spot. Norėjau jums pradėti video filmuoti ir pradėjo ašaros bėgti. Ir atrodau labai jau nekaip, nes jau vėlu, jau po 7:20 išvažiavau prieš 7, gerokai prieš 7 iš namų, tai jau daug valandų
kaip sakant, kelyje pas daktarus ir vėl kelyje praleista. Tai nebekreipkit, kaip aš atrodau dėmesio, nes viskas tiesiog jau nuo pavargimo nusivalė. Tai skydliaukės daktarė padarė tyrimus panašiai, tai atsakymų reiks sulaukti. O genetikos daktarė tiesiog patvirtino dar kartą diagnozę, tipą Ehlers-Danlos ir darys toliau tyrimus. Kaip sakant, kaip jinai sakė, kad genetika toks dalykas, kur vis tobulėja, vis, aš nežinau geros tos jų kalbos, bet genotipai kažkaip, žodžiu, vis gerėja ta jų sistema, todėl jie gali vis iš naujo tą mano visą genų eiles tas iš naujo pertikrinti, žodžiu, ten, kai pradeda kalbėti tą kalbą, iš tikrųjų taip sunku suprasti, bet esmę supranti, kad ta prasme tiesiog su kiekvienais metais vis gerėja jau ta sistema, todėl jie gali iš naujo tyrimus tuos tikrinti ir panašiai. Tai sakė, kad dabar darys kitus tuos tikrinimus ir atsakymai gali būti po 5-6 mėnesių kažkur. Ir dabar šiek tiek tirs mano mamą ir vėliau per tai tirs mane, nes genai taip yra susiję, bet dėl kitokių ligų, dėl skeleto genetinių ligų, nes mano šita liga, su manim yra toks variantas, kad man yra per daug simptomų, negu kad vien Ehlers-Danlos, aišku, nebent dar yra nauji neatrasti dalykai, kad jie eina prie to Ehlers-Danlos sindromo, bet pas mane yra tokių dalykų kaip kaulų išretėjimas, kas nėra būdinga su Ehlers-Danlos sindromu, papildomi tokie dalykai su kaulais, su cistom kauluose, todėl man dabar įtarė, kad gali būti ne viena liga genetinė, o kelios ligos. Genetinė Ehlers-Danlos ir genetinė skeleto liga ir jos abi mane veikti vienu metu, nes tiesiog per daug visko. Graudinuos dėl to, kad labai sunku, kai tu atsisėdi ir kadangi tai daktariai reikia pilnos tokios, kaip sakant, pilno žinojimo tiksliai, kas buvo per tuos metus, kas nutiko, kokia kasdienybė, kas per dieną nutinka ir panašiai. Ir tu turi viską atpasakoti, visus savo simptomus ir visas operacijas, kurias turėjai prieš tai ir visa kita. Ir kai tu pati supranti, kiek bloga situacija iš tikrųjų labai sujudina ir kas labiausiai gal sukėlė dabar tokią tą reakciją, tai kad tiesiog dar sykį turėjo daktarė pati, žinot, sunku sakyti žmonėm tokius dalykus, aš tikiu, kai turi tiesiog pasakyti, kad dėje, bet niekur, nei Amerikoje, niekur pasaulyje su šita liga nėra padaryti kažkokie proveržiai ir tiesiog, visiškai nėra jokio gydymo. O Dieve mano, kad jinai duodasi. Visiškai, žodžiu, nėra jokio gydymo. Ir kas dar yra su Ehlers-Danlos, kad būtent tas skausmo slopinimas yra labai sunkus, nes į daugelio vaistų mes nereaguojam. Ir dėl to, kai buvo konsiliumas daktarų, man daktaras italas, Ehlers-Danlos specialistas sakė, ar aš jų morfijų naudoju, nes tiesiog tas skausmas, kaip daktarė dabar įvardino, yra lėtinis ir jisai visat ir tiesiog sakė, kad depresija yra neatsiejama nuo Ehlers-Danlos, nes kaip tu nebūsi depresijų, kai tau vis atskauda viską ir nėra jokios pagalbos. Ir tai tiesiog tas patvirtinimas toks, kad nėra kuom padėti. Prasme, yra tik tais tas simptominis gydymas, tai kaip aš vaikštų pas traumatologus, neurologus, reumatologus, ginekologus, žodžiu, pas visus daktarus, kai kažkas atsitinka vis, o atsitinka vis ir atsitinka, nes ta
taip genetinė ta liga ir veikia, kad vis kažką paveikia. Tai jo, tiesiog, žinot, toks iš vienos pusės gerai, nes tu vis tiek žinai, diagnozė yra gerai, žinai tiksliau, kas ten yra, bet iš kitos pusės yra taip šūdina, kai žinai, kad nieko tau niekas negali daryti ir ta prasme. Labai įdomus toks šiftas tarp ryto manęs, kur dar su šypsena tokia buvau, hihihiha, ir ta prasme vakare manęs po visos dienos tokios išseikinusios. Tai jo, toks būtų dabar update'as dėl šito dalyko. Aišku, užsiminiau ir apie tą pykinimą ir, aišku, sakė, toliau ieškoti, sakė gerai, kad darys man tuos pratimus, sakau, Jėzus Marija, galva jau susukus, tyrimus, kad darys ir sakė, vėliau po kažkiek laiko vėl apsilankyti, pranešti, kaip kas buvo, ta prasme, nes, jiems vis tiek reikia rinkti tą anamnezę, aš vis noriu sakyti, ar taisyklingas žodis nepamenu, bet liktais, vis tiek jiems reikia žinoti, kokie tiksliai simptomai, nes pas šitą daktarę sakė, aš buvau, pirma ta pacientė jos ir sakė, Pūkis šneka, ir sakė, po kažkiek laiko buvo 40 metų moteris, kuriai irgi įtarė tą sindromą, bet dar jai nėra atsakymų genetinių. Ir jo, tai tiesiog nežinau kaip. Čia ir labai didelis dabar darbas yra tiesiog pamilti save su ta liga, kaip sakant, atsieti tą ligą nuo savęs, bet to pačiu ir priimti ją, žinot, labai sunku paaiškinti, bet tiesiog suprasti, kad liga dalis manęs, bet aš esu daugiau nei liga ir aš tą stengiuosi daryti. Bet žiauriausia yra, kai tu stengiuosi daryti tą, stengiuosi kažkaip aktyviau leisti tą laisvalaikį, mėginti perlipti per save, išgerti vaistų ryte, mėginti kažką tada daryti daugiau, bet tada gauni, kadangi aš jau pradėjau dalintis internete apie savo tą ligą, tai tuomet, jeigu aš kažką darau per daug kažkieno akyse, tada jau aš, tai gal tu nesirgi, gaunu komentarus ar žinutės ir tai yra žiauriai užknisančiau. Ir atrodo, aš atsivėriau internetui, kad padėčiau tai kitiems sergantiems žmonėms, ar tai šiaip žmonėm, kuriem įdomu toks gyvenimas žmonių sergančių, bet už tai dabar aš turiu kainą tokią, kad nesvarbu, ką aš darysiu, visą laiką visi klausinės, dėl ko tu taip, dėl ko tu anaip. Ir atrodo, aš jau ir taip gyvenu, galvoju, pas mane pragaras dėl tos ligos, o dabar turiu dar atlaikyti kažkokių, atsiprašant, šūdžių, be galvų, mąstymą apie mane, ką jie galvoja, ta prasme, žiauriai užknisantis dalykas, bet nežinau, stengiuosi mažiau į tai kreipti dėmesio, bet suprantat, visi mes žmonės esat ir tikrai, kai jau ne pirmą ir ne antrą tą komentarą gaunu, tiesiog jau bangom, tai atsibodo, nes atsibodo teisintis, kai aš neturėčiau niekam teisintis, ta prasme, aš gyvenu su tuo, ne jūs. Dabar viskas, ko noriu, tai nusivalyti makiažą ir gult į lovą ir miegot, nes, kaip sakiau, balandžio mėnesis man vien daktarai, tai rytoj turiu 8 valandą būti Šiauliuose, pridavinėti kraują ir vėliau vakare pas kitą daktarę. Tai tiesiog man trūksta be galo miego ir kažkaip reikia atsigauti po visos šitos dienos, nes tikrai jinai buvo be galo išsiekinanti emociškai ir fiziškai, nes tiek valandų praleista sėdint, nes ir mašinai sėdėt, vėliau prie daktarų sėdėt, prie kraujo, kiek ilgai prie kraujo sėdėjau pridavimo. Ir aš nežinau, kas čia per juostelę Vilniuje, bet tik Vilniuje ją užklijuoja, tokia permatoma ir jinai labai sunkiai nusiema nuo odos, aš ją pamenu, nes visą laiką, kai Vilniuje ten lankausi, Santaros klinikose, ten visą šitą juostelę užklijuoja. Aš tiesiog noriu prie jūsų nusijimti, nes aš tiesiog žinau, kad čia bus darbas, nes aš nežinau, kas čia per stebuklinga šita juostelė yra, bet
niekur Šiauliuose, Panevėžy, Kaune lankiausi, niekur tokios juostelės nededa. What the frick? Atrodo kaip grinai, kaip lėtai trauktum vašką kad ir nuo kojų, kai kojas depiliuojas ir ne tai, kad greitai kaip reikia nusimtum, o po lėtučiais trauktum ir kaip skaudėtų tos plaukus, kai traukia, tai toks jausmas šitą juostą nusim. Ir palieka sraziai žymes ant odos. Neaišku, man žymes palieka viskas dėl Ehlers-Danlos. Žiauriai juokingai skamba, bet Ehlers-Danlos ir yra tai, kad jinai viską paveikė. Vat ir daktarė mano odą čiupinėjo vėl, nes sakau, viską paveikė, tai viską čiupinėjo, visiškai viską žiūri, vis kaulus, randus, odą. Jis sakė, mano oda ypatingai švelni ir ypatingai trapi ir ypatingai... Au, ir įtamprinų žodžių ir tokių problemų yra nuo to. Aš nemeluoju, ta prasme, jausmas tikrai, aš ką tik supratau, ką tik patigi prieš tai pasakiau, kai depiliuoji, greit nuėmi, o čia aš po lėtučiais traukiu ir greitai nuimti. 1, 2, 3. Čia buvo atsakymas. Pati atsakymą žinojau, bet kažkodėl nedaėjau iki dabar, kad tiesiog greit reikėjo nuimti, nes jo kaip po truputėmi, man atrodo ir nusijėmė su plaukėliais rankų. Tai jo, kraujas paimtas, lauksiu atsakymų labai ir jo. Ačiū tiem, kas žiūrite, ačiū tiem, kas mane palaikote. Ekstra padėka mano šypsenėlės kanalo nariams. Labai labai ačiū, kad mane taip remiate. O šiandien tiek.